Fukušimos prefektūra, Japonijos prefektūra, įsikūrusi Tohoku regione, Honšių saloje. Sostinė – Fukušima. Prefektūros Okumos mieste yra Fukušimos pirmosios atominė elektrinė. Hibara – ežeras Japonijoje, Fukušimos prefektūroje, Jamos apskrityje. Tai dalis Bandaijaus Asajo nacionalinio parko ir didžiausias Bandaiko genaukštumų ežeras. Mezotrofinis Hibaros ežeras susidarė 1888 metų Liepos 15 dieną išsiveržus Bandaijaus ugnikalniui. Nuolaužų lavina sukūrė natūralią užtvanką, kurią vėliau užliejo vanduo, užtvindęs Hibaros kaimą. Hibaros kaimo griuvėsiai tebestovi ežero dugne. Ivakis. Miestas Japonijoje, Honšių salos rytuose, Fukušimos prefektūroje, Ramiojo vandenyno pakrantėje, prie Ivakio upės žiočių, prekybos uostas, greitkelių ir geležinkelių sujungtas su Tokiju. Mašinų gamyba, metalo, medienos apdirbimas, naftos chemijos pramonė, kurortas, pasižymintis karštosiomis mineralinėmis versmėmis. Veikia Ivaki Meisei Higaši Nipono tarptautinės universitetai, dailės, anglių kasybos ir fosilijų muziejai. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.